konkurse buvo per daug. Tikrai ta vasara tokia ilga dabar, aišku, čia tikrai yra vienas iš tų gyvenimo malonumų, kai gali pasinaudoti progą, aplankyti skirtingas šalis, aplankyti visus savo draugus, kurie tikrai išsimėtė po visą pasaulį, taip kad tikrai poliso užtektinai, netgi sakyčiau per daug, taip kad tikrai smagu sugrįžti ir iš naujo kipti darbus. Tai galima daryti tokią loginę išvadą, kad krepšinio pasilgot? Jo, pasilgau, aš bent jau tai tikrai, aš manau, tikrai žaidėjai turėjo pasilgti, vėlgi, sakau, tikrai poliso buvo labai daug šią vasarą. Komandos komplektacija. Yra komandoje naujokų ir sudėtis pasikeitusi nemažai. Sakykit, kaip esate patenkintas taip darbais, tais darbais, kuriuos atlikot su vadovybe? Manau, kad viskas kaip ir gerai. Sakau, vėl viską aišku parodys rezultatai, apie viską spręs rezultatai ir žiūrėsim, kaip bus. Aišku, tikrai nesitikėjom, kad tiek bus pokyčių komandoje, kažkaip galvojom, kad išsisuksim su mažiau tų pasikeitimų, bet žinote, žinome savo situaciją, ateina didesni klubai, nuperka žaidėjus ir mums reikia iš naujo, kaip sakant, galvoti apie komandą, apie jos braižą ir kaip tie nauji žaidėjai įsilės į Žalgirį. Taip kad šiais metais, aišku, vėl turim labai daug naujų žaidėjų, kas, aišku, ir neramina, bet kiekvienais metais praktiškai yra tas pats. Prieš praėjusį sezoną kalbėjote, kad nepavyko tų pirmųjų opcijų gauti žaidėjų rinkoje, o kaip yra su šių metų naujokais? Šiais metais gana neblogai su to pasisekė, tikrai daug ką norėjom, tikrai gavome ir sakau, tik tai problema, aišku, yra, kiek tie žaidėjai įsilės į sistemą, į Žalgirį ir aišku, pasaulio čempionatas mums labai jau maišo pasiruošimui, bet vėlgi, žinote, čia yra daugiau mažiau visom komandom tas pats ir visų tos pačios problemos ir kiekvienas jas sprendžia, aišku, savai. Komandoje yra ir labai jaunas talentas, Tomas Digbeau, jūs pažįstate ir jo tėtį. Sakykit, ką galit pasakyti apie šį jauną žaidėją, kuris įsilieja į Žalgirio organizaciją? Žinote, labai smagu, kad toks talentingas žaidėjas atvažiuoja į Žalgirį, kad tobulėtų. Iš kitos pusės tų talentingų žaidėjų tikrai yra labai daug, viskas priklauso nuo jų ir aišku, kiek įmanoma stebėsim jį, bet vis dėlto pasiruošimas yra daugiau bus orientuotas vis tiek į komandinius dalykus, taip kad žiūrėsim, paprasčiausiai čia reikia daugiau laiko praleisti salėje ir žiūrėti, ką jie sugeba, kaip jie adaptuojasi prie naujų situacijų ir tada priiminėti sprendimus, aišku. Dar vienas komandos peržiūroje, dar dalyvaujantis jaunas žaidėjas, Karolis Lukošiūnas, kuo šis žaidėjas patraukė ir ką galite pasakyti, taip pat pakomentuoti apie jį? Vėlgi yra jaunas, talentingas žaidėjas, turintis savybių, kurios tikrai labai naudingos šiuolaikiniam krepšinyje ir tai darom žiūrėdami į ateitį, bet vėlgi sakau, reikia dirbti, reikia žiūrėti, kaip įsilieja, ta vis tiek čia lygis yra aukštesnis, kurie būdų yra žaidę, taip kad bus įdomu pažiūrėti, kaip jie atrodys čia. Dabar viskam vadovauja Justinas, fizinio rengimo treniruotės, kada į rankas paimsite krepšinio kamuolį? Pirmas ciklas bus kažkur 3 dienos su Justu, su Nerijum, su fizinio pasiruošimo treneriais, paskui palaipsniui pradėsim eiti į salę, tikrai dalykų neskubinsim ir daugiau mažiau panaši sistema kaip ir kiekvienais metais.